Jeigu nors netai padarė, šūdą garantys negausi, va taip. Dažnai klaus. Surado mumiją. Kurvelis. Kukų. Nu ir orelis aš jums pasakysiu. Žinokite, minusas laukia. Labryt. Varom dirbtam stogą, biškį susirašėm, susidirbėm daiktus. Ir bandysim nenučiau žemyn. Nu va, eisim dabar panelio susižymėti, kad kapelių nepamesti. Pradėsim atjunginėti, bandyti kažką tai ardyti. Tak, tai pirmą reikia čia kažkaip įeiti. Ir atjungti. Off. Viską atjungiam. Nuliai, nuliai, nuliai. Čia bent jau sistema atjungta. Labai gerai, labai didelis pliusas, kad yra, kad ir šlapia, sudrėkia, tai jokių dulkių nebus, labai gražiai galės imti. Tai nedarysim viską kaip priklauso. Gražiai lietai. Kas čia per pultelis? O, skaičiavkiant stogą. Na, kaip jūs mislinat, kas čia tam urvelį gal gyventi? Čia gali būti žiurkučiai. Mes nieko su vata nedarysim. O, riešutukų prisinešę. Biškį pataisysim ir viskas, nieko nešildysim. O, kiek riešutukų prisinešę. Nu va, po biškį ardome stogelį. Da vieną rozą nuimam. Jau eisim į apačią. Bliamba, čia tokia grėbės, tai pažiūrėkit kokią dydžią. Senų laiko balkiai sudėti. Ir va, turim pilną lizdų. Matom. Urvelis. Kukų. Žiurkutį. Kaip čia įsitaisė. Tur. Bet va, tos nieko nekeitam. Klientas neturi pinigėlį, jeigu su galvos paskui išvidaus padarys. Viršaus irgi nenuimam, jeigu plėvelė, kad pakišką nereiktų papildomai mums dangstyti kol kas. Nu, žiūrėsim, kaip čia išės. Gal ir nuimsim paskui dienos bėgį. Žiūrėsim, kaip tas panelės. Ar lengvai sardyta, nelengvai. Ar ten kokia varžtai bus užpūvę, dar kažkas. Va, bet žargstytis reikti žiauriai, jau koja pradėjo skaudyti, kaip senai bedirbės ant stogų. Ir kaip dėdi su koja pradėti tą vietą. Nu, bet nieko, priprasi, kaip sakant. Šuo kariams priprant. Iškart nusišlaunam kerpės, paskui nebūtų nelaimingo atsitikimo objekte. Slidė ir kažkaip jos dar čia pašals ir prišalusios, nei nuvalyti. Nu, surado mumiją. Tarpužia. Kažkoks tai peliukštis, va matos kojytės. Nagiukai kailiuko biški likę. Mumija. Prisijėdė žalti nuodų. Va, kokie ir namai padaryti. Atleiskit peliukščiai, nebebus jums čia namų. Ir kiekvienam čia nams, čia vanams. Va, tai toks didelis turi visą šeimyną įsirausti. Dideli pacai, rupužiai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A, tai čia po 12 panelių į grupę sudėta, bet šiaip. Čia bus viena grupė, čia bus kita grupė. Šiaip galvojau, kaip čia sujungta. Pradėjo atitirpinėti. Vando bėgti, bet nieko nusardo. Bet kokią senumą čia panelės. Tai 250 watų tiršyta va. O dabar šiai dienai tokio padydžio, nu gal biš didesnės. Ir jiems plonesnis gamin 450 W. Tai nelabai čia efektyvios jo panelės. Nors čia buvo 6 kW ar 5, sakė. Sistema irgi nebloga tokia, senoviška. Riems labai panašus, kur dėjom čia neseniai. Tik tai šit va yra jisai ant klik įsidėt. Dabar čia gal lengviau išpamot parodyti jums. Bet varžta, kai nedasukė, jisai klik, tai įsistato ir tada išsiplėt. Nu, nebloga sistema. Dabar biš pagalvojom. Priimsim tokį sprendimą, kad nuimam šitą eilę šiferę. Tada prasitempiam plėvės dvi eilės, gal netgi trečią eilę šiferę. Susitvarkom, nes drūk lietus užeitų, kad nereikėtų per daug nakstyti raudą trečią valandą lietus. Ir užsidėsim tą plėvelę, čia biškai apsivalysim, nes va, matot, per aukštai ir. Tai tą nudaužysim, tą paliksim, čia neprikalsim, galėtum atlenkt paskui ir su turbinkė nupjauti. Nes ką neišdaužyti per daug. Va. Nu va, nusidaužėm stogelį. Dabar nu jau dasivalysim, čia tą visą mūrą nusidaužėm, bet čia ir kokį centimetrą išlindė da. Bet dėl to gal vaiko bus nemaišys. Tau pasimatuoju, koks yra atstums, man atrodo, galės pasantro rulono uždėti. 2 metrai. Mums su prasikeitimu turėtų pats tas būt gal. Nereikės nedangstyti. 1,10 m, labai gerai. Va. Da, galiu pasidžiaugti, kaip gerai, ką mašinį kraunas batareikos. Beprotis dalyks, nes elektros neturim, reiktų atsivesti nuo pastato, bet labai gerai.
mašinėlį reikia tik užvest per pietus, kad neiškraut. Nu va, atsidėjom pirmą eilę plėvės. Čia dabar iki galo šitą ir ištvykiu nedadedu, nes dėl šitos plytos, kad galėtų va atlenkti, nupjauti ir tada galės gražiai prigulti. O čia pasidarėm tam, kad galėtų laipę dabar. Matuoju tik tai šitą vietą atsipjaunam. Tam, kad paskui jau, kai žinosim žingsnį ir stogo pradžią, tiesiog atsuksim varžtą, pasuksim kur reikia. Ir visą, čia irgi dadėsim paskiau, plėvelį pjausim, kad ventiliacija eitų per čia. Nebus įleista į lietvamzdį. Kažkas dar, daugiau kaip į nieką. Daug kas hebra mėgsta labai dažnai naudoti traškučius, suktukus. Vat va štai, jie žiauriai geri yra. Ypatingai, kai reikia atsukti varžtą arba ilgą varžtą įvaryti. Bet aš nemėgstu ant stogo jų naudoti, nes kai jie prisisuka prie pat galą varžtas, jisai pradeda lysti į vidų ir tik paskui mediną traukti, labai giliai sulen. O kadangi man reikės persukai net pagalius, tai aš su šituo man biškį lengvai ir pritemti, kad per giliau varžtas nesulysti. Bet šiaip mažiau ranką pavarsto. Nes jis atdieną ilgus varžtus sukinėjai, paskui jau rankytę paskaust. Nu, ką mes čia turim 2 valandas. Labai gerai apsitvarkėm. Čia vanduo niekur neįbėgs. Čia irgi užsisukom plėvelę. Labai gerai radom tokį gabaliuką, tai visur ten prie viršaus prisukom prie grebėsto. Ir čia, kai kišom po šiferį, padarėm tokią U raidę. Tam, kai vanduo eitų, kad nenaitų keurai. Neužtenka tik pagulį plėvelę ir pakišt. Biškį tokią U raidę padarėm. Čia va matosi. Taip, užkišt, jeigu palystų vanduo apavšys, čia išbėgtų, jis ten giliau neįtų. Tai dabar dar turim laiko valandėlę, kol nelyja. Apsitvarkys kolega apačioj. Pagaliu suneš, kad neapsibris šiferį suties. O aš einu su turbinkė papjausius, va čia mat, tokie, kur yra aštrus kampai. Tiesiog prie gegnių nuimsim. Nereiks viso pjauti, nes ta vis tiek plėvelė, jinai tokie biškį pasitampa. Va, čia va tai biškį nuimam, kai jinai va priglūstų. Paliesim pagaliuką prisisukti, čia gal biškį užkyla, bet čia tas nu nieko neduot. Nu, kad šito grinai nebūtų burbulo. Na, pradėjo lyt žaldi. Bet mes buvom pasiruošę ir mūsų lietus kapsinuok priekų neužklupo nelauktai. Va, visą galą iki pečia atsivariau, kai čia liko dar 6-7 praliotai. Ir va, čia vis išveit. Dabar atsigult man gražiai. Čia vos tokia pangelė ir pakilus. Rytoj putekliu. Atsivešim, išsipūsim. Tėtė, kur čia prinkst. Ką užėjo škvaliuks. Visio. Fantastiška, pasidarbavom šiandien. I like it. Pagėlis nurinktas, einam valytis, tvarkytis, įtemti plėvę. Ir šita pusė bus baigta tam kartui. Ai! Nuėmė ciel kartūras naujam daiktui. Kala gerai. Gerai. Daug geriau negu dujinis. Tai žymiai. O, sekite, net nesimato vienės. Nu, va, kapai, kiek vyks darbelė. Šitą pusę pilnai po plėvelę pakešta. Saulelė net išlindo šviet. Fantastiškas žieminis oras. Galės įtvarkytis stalažus kitą pasinešti. Viena stogo pusė finito, eina hebra. Persinė stalažus. Važiuoju biškį vaikus iš mokyklos parvežti. Ir važiuosiu tai kitą objektėlį. Biškį apsiskaičiavau, galvojau, kad čia 120 kvadratų, pasirodo čia ir 200 kvadratų stogas. Biškį daugiau, bet nieko, gerai, sekas, viskas puikiai tom saulės moduliais, paneliam.
Nusirti vieną pusę, rytoj gal neįveiksi, nes dviese dirbsim. Nu, bet pažiūrėsim, kiek pasiseks. Kiek pasiseks tiek, o gal lempą pasimsiu ir ilgiau padirbsim ir padarysim, va. Bus stogas paruoštas. Vojei, vojei. Kaip ir snigų. Va čia tai žiema atėja. Ojojojojoj, kiek daug sneigą brendam per pusnį žaltį. Va tai Danija pridrebė lygiai auksų žaltį pilni batą. Kun tokio sneigą prie sneigą resies prie pusryti stalo. Aš žinot, pa žmogu, kuomet ten degradacija baton, kuomet regrėjau konservus valgyti. Darysim pusryti ant konservų. Užsidėsim čia, tiek patink žuvės konservelę. Oi. Kabatsa ten, niek neblėk tik tą konservą valgyt, va. Nieko gera, beniušūtis nusigyveno visiškai žaldi. Nu. Tai skandalus, kas valgot, kas pasryčiaujat, tik nebadaukit, kaip aš su konservą. Ar tu obolių parnešė? Nes dajau per pusnis. Mane patink žuvies konservą žaltis skaneniai. Skaneniai. Kaip aš patinka, kaip tokie šaukti dūnė. Brilliant caviar. Aš tikrųjų rodžiu, nerodžiu pernai. Aš pas buvau prisigaudęs upėtokio. Čia upėtokio greičiausiai ikrai. Ne lašišas. Nes lašiš būna didesnį liktai. Tai skonis mane Artūrką pamokino, kaip daryti, žinokit, pačiam irgi visai gerai gaunas. Nepasakyčiau, kad čia kažkoks stebuklas. Visą konservą ir konservą, ką pats pasdarai pats. Va, tai dabar savaitę laiką jės konservus. Gražiai kaime, jopšikmit. Eisim dirbti, stogelis čia balts, pabaigt. Kitoj pusėje hebra vakar stalažus pasistatė, tai fantastika. Tai mes šiandien tik tai dabar nusimėsim visus šiferius. Daug sniego yra, bet ką padarys. Eis kartu su sniegu, saugiau dirbsim šiandien, mažiau dulkių. Ledelis. O kada audė elektrą? Kontakt su žemė. Nu, rupužė, vat ką reiškia, medis ir virš stogo, ir pas blogiausias dalykas apžėlėšė. Neaišku, kur varstus reikia surasti. Nu, bet nieko, kaip nors surasim, einam darbuotis. Nusiardyti, geras oras tikrai žiauriai. Ir fantastika, toj saulutė aukščio pakils, tai bus šis šilta. Nu, ne pats įdomiausias reikalas, kad tu nematai, kur varžtai, kai reikia tavo atsikasti. Bet aš manau, pirmą eilį nusimt, paskiau, tai ką, tai po vieną, ardyti, ir čiuoš visi į apačią. Labai čia daug neprisineštų, šiukšlės vis ją pačią nais. Aišku, čia biškį nuo to medžių patirps, palašės, bet kažko tai čia tokio baisaus nebus. Nu va, kaip puikiai mums čia sekas, dar fainiau dirbti šių negu vasarą, nes nėra karšta. Bet samanų kiekis, kai reikia varžtų surasti. Bet surandam, žinom maždaug kur yra. Bet va, toks dalykas, kai apaugė, nieks nedulka, nieko, idealiai. Fantastika, čia paskui prapūsim su pradulka. Visus tuos ir viskas.
Nu, beveik pusę stogelio nusimetėm. Dabar čia turim ant stalažų viskus įdėję, nes čia kaimynai kaip ir už metro ir. Tai nenorim per tą pusę nieko eiti. Dabar eisim visą nusikelsim į apačią. Ir likusią stogą dalį nusardysim. Eisis greičiau, kadangi panelių, batareikų nieko nėra. Čia tuos jau atsivežiu perforatorių nusidaužys, nes praeitą kartą su rankikė ir nusibjausim iškart iš apačios. Va, tai... Tai manau bus geriau. Vargščia saulelė aukštai nekils žiemą. Oi, nuėm visą stogelį. Tai jau užkasėm, pavalgysim peitus. Biškį jau vėlaunam po peitų pirmą valandą. Ir bandysim, pirmą kartą bandysim uždarinėti taip, kaip daro Žilvino stogai, kur nuo viršaus. Nes kad nepjausit, kad negaišt laiką, nes daug laiko neturim. Kad bent jau plėvės sumės, kad jeigu daug naktį pasniktų, kad neužsniktų rytoj. Hebra važiuos baldus rinktų, aš čia galėsiu vienas pats atvažiuoti savo pabiškį. Pagaliukus kalti, taip ir darysim. Nu ką, fantastiška, veizėkite, uždėjom visą plėvę, dabar liko čia viši pakaišės. Pirms iki dėjau nuo viršaus į apačią, kai skubi visai nieko. Dar ką būtų grebės, tai biški tankio, ko patogiau stovėti, tai šis gerai. Nėr bėdos iš tikrųjų gali dėti. Aš tikrųjų skeptiškai žiūrėdau, kai Žilvinas dėdavo į Žilvino stogų taip, bet o kodė ne. Jeigu norim greitųjų, kad nepjaustyt, nevargt, kai skubi, gali sudėti, jeigu nesimato, kad kitą dieną audra ar kažkas. Va. Dėkau Žilva už geras mintis. Kaip sakant, dirbam. Darba jod. 4 vakarą. Suspėjom, tai žiauriai gerai. Nu gerai, kad Arturka atvažiavo padėti. A ne, akšien. Akšien, čia, akšien. Nesuprant, žemaitiška. Panašu žemaitok, bet nesuprant, tas žemaitoks esi. Tu esi žemaitoks. Tu esi. Vsio. Stogas uždarytas, saugiai padarytas. Rytoj iškrausim šiferis į krūvą. Galim parodyti, kaip čia ir biškį. Va. Prišaudė trenerio pusė, kaip uraganai. Ir tai beliks plytas atsipjauti. Čia. Jėzus Marija, kokia ta žeima gili. Atlikėm iki garažą, reik pasiimt mūnį plėvelis gabalatį. Šalta ir gera kabarda užsiauginti, tai biški. Vėjus nendup užbūn, sako, skuskis tau barzdą. Na, reik, sakau, tikrus vyrus jau artie. Sorakovniks, kaip sako, tai tikrus vyrus turėti į balkoną, į barzdą, į 40 metų. Senis beniušis. Taks. Mano sandėlį. O tu jau parodysiu vien bairį. Pas vienu žmogu važiuosiu ventiliaciją daryti, palėpėjai neturi ventiliacijos. Meistra pridarė, neišsivedin ir trūks ventiliacijos, nes pagalvoju, difuzinė plėvelė užtenk orą. Nifiga neužtenk orą, bet pas tą žmogą ir ne difuzinė, o tokia ir fanėra uždėta įduomi. Pas jį ant stogo ir tokia fanėra uždėta. Ir dabar, paskui pafilmuos objektį, bet kažkokia tokia žalia fanėra čia. Esam atskai daro keiti stogus. Tai va, uždė tokią fanierą ir nepadarkiu ventiliacijų. Tai dariau eksperimentą, gražiau skylę, nes šitie ventiliai šiaip skirti ir ant plėvelės. Bet iš vidaus palėpė išgręšim skylę ir tokiu pridėsim ventilių. Esat matę pas mane kitus objektus, kur dariau, kad gautų orą. Va. Tai dabar žiūriu, ar aš turiu stoginės plėvelės praluptos. Va. Lipam, žiūrim, ką mes turim. Stogo plėvelė. O. Nežinau, kiek čia metro ir, bet turėtų štekti. Va, kad žmogų nereikėtų pirkti. Turim tokios plėvelės. Čia dar turim plėvelės. Čia dar turim kažkokios plėvelės. Čia plėvelės, čia beveik galėčiau stogą pasidaryti. Bet tik viską užteks. Nu, turėtų štekti, nes ten man 10 centimetrų. Tai reik pasipjausiu kelias dalis. Turėtų štekti.
stiklą šaltai. Trašk viskas. Dabar atsilenksim čia štavą, nusipjausim tom plytą išlindusi. Ir prasitęsim iki čia štai kažkur plevelį. Dažnai klaus žmonės, nu ko pradėti lygintis, kap veizėti, kap žaryti. Tai galiu pasakyti, kap aš darysiu, nes kartais žmonės, jeigu skirtingi, kaip pasakyti, ir skirtingi metodai, kaip žmonės daro, bet tai nereiškia, kad blogai daro. Tai reiškia, kad kitaip daro. Svarbu, kad rezultats geras būtų, gera. Nes tarkim, Benišų Cveinap daro, VB statyba kitaip daro, o Žilvinas Togai dar kitaip daro. Tai čia nereiškia, kad kiekvienas blogą daro. Tik ne kitaip suprats biški toks, arba kitaip kitų kompų veis. Ir viso. Nes kartas būn atbėg, Valenta, kodėl tu tep dara, Benišūts visai kitaip dar, arba Žilvins kitaip dar. Nu. Visi tur savo įdirbį, savo požiūrį, svarbu, kad finišas būtų panašus. Va. Tai ką aš dabar darysiu? Aš ką darysiu, bet jūs taip nedarykite. Kadangi čia ir nam sens, ir neaišku, kaip ir, tarkim, fasads nukrits, kaip ir stoks susisukis, kaip ir nuolidžia visokia. Aš asmeniška ne visuomet gaudau gulšiuką, kad būt linija. Jeigu įmanom, padarau, bet jeigu įmanom, ir nedarau. Kodėl aš taip sakau? Nes esu ne kartą padaręs idealią, gražią paligulšioką, bet žiūri šoną, jis marė turut kabaisį, nes ką nam sens kreips, ir tu padarai teisę kažkų prie to seno nam. Tai labą baisį atrodo. Va. Tai dabar paimsim mes, gal jum papiešiu šio. Kanams ir kreivas, tai pirmo eilį mono būtų patarims. Va čia nežinau, matysis taip, kad ant stogo matska užlipė. Pavyzdžiui, čia ir gal žiauriai užkilė. Tai nulis, o ten ypatingai tas kraštas ir žiauriai užkilis. Ir tas gali skirti 10 cm. Tai aš tikrai nekelsiu tau stogą 10 cm, kad padaryti gulšiukį visą stygą, kraigą. Tikrai taip nedarysiu, nes ir nesamonė, bus labą baisę tada. Tada automačiai reikia čia visokius dainginė daugin tenas. Kaip sakau, daryti palei namą, teisės linijas, bet ne gulšiukį, kad būtų. Va, paėmiau dėžalę. Įsivaizdaukim dabar tep. Čia mūsų ir stoga linijas. Čiukt. Čiukt. Ane? Mūsų garažas. O panus garažas. Panus. Čia mes turim. Dabar užsisuksim tau šitą pagalį. Tep šitą viršų. Ir čia šitą. Kartais, kur statyti tau šitas viršutinis pagalius, mums nurodo stoga gamintojas, kokia danga bus. Nes kitur reikia čia 3 cm palikti, kitur 5, tam kai dėsis vėliau kraigas, kad būtų kur tvirtinti, anau. Va. Tai šito pasidarysim, gal padaryti va tep, kad būtų šitskams ir šitskams gulšiukė, ne? Va, kad būtų burbuliukė. Tai kampa. Ta pasidara vienam gali tep ir kitam gali tep. Ir tada išsitempi šniūrą ir pasidara lygi linija. Jeigu uždėsiu ant viršaus gulšiukų, galbūt, kad nebus ant gulšiukų, bet ant bus lygi linija. Va tep. Va tep. Pasidara tep į tep. Mes dabar turim tep. Va čia, ne? Čiukt. Čiukt. Ir apačio, kuomet jau žina, kad kuomet turi jau virštin liniją. Tada apačio uždedi čia pagalį. Irgi maždaug priklauso, kokia danga ir kur bus. Čia, kadangi bus karda, mes dėsim, nu, kad praktiškai, vat, gegnis linija ir ta linija būtų lygia irgi. Ir tada vienodus atstumus nuo to pagalio iki čia. Kad būtų vienodį atstumą. Pasidara. Čiung, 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 čiung. Tada bus nuo to pagalio iki čia vienodus atstums, ir nuo to pagalio iki čia būtų vienodus atstums. Tada irgi išsitemsim šniūrą. Ne, jeigu būtų čerpinis toks, ta gali biš pažaisti, tarkime, ne, gali, nau, išveina galą, gali tau galą biški ištemti suspaust, ir tau galą arba biški ištemti suspaust, kad būtų vienuots pakalims. Gali, kaip sakant, su chaltūrin biški, su skarda ir biški kitaip. Nes čia atvažiau skarda vienuodą iš fabriką išpjauti, vienuodą ilgį.
ir pakalimą čia nebus, tai mums labai tas nesudaro. Čia bus vienoje pusėje pakalims 30 cm, o kitoje pusėje ten tarkim 35 cm. Bet čia ir panašia, jeigu taip veizėt, aišku, gegnis nevienodas, matau iš kartą. Bet mes anu ir nepjaustysim, nes čia nebus nei lietom žinieko, bent jau kol kas. Aš dar pasiklausiu užsakovo, kokį ilgis kardas, kad tiksliai nuleisti į apačią paleis kardas, kad vėliau būtų įmanoma, jeigu su mislis dėt lietuvamžius, kad skarda pasibaigtų, kokiais išlystų 5 cm nuo labiausiai išsikišusios gegnės, kad galėtų ateiti uždėti, jeigu reikės, dar vėjelinti čia tarkim vatep ir lietuvams. Nu va, vat vienuodus atstumus pasidara, kaip sakiau, ten ir viso. Ir šitas toga danga, kad radėsim, gali būti grebės tai kas 70 cm, bet užsakaus nori dėti kas 30, nes čia vėl dės saulės panelis, kad būtų daugiau kur prisukti. Sako, pagaliu vis tiek turiu, nes vėl grebėstų atstumą nurodo stogo dangos gamintojas. Dažnai klausiu, kokį tarpą daryti, ką vis laik reikia pažiūrėti, kokią dangą nusiperkat ir tos dangos fabriks, jisai nurodo rekomendacijas, nes jeigu vykda jų rekomendacijas, tada gauni garantijas. Jeigu nors netai padarė, šūdą garantijas negausi. Va tep. Ir viso. Ir tada išsiskaičiauni. Turit pirmą linį, antrą linį ir išsiskaičiau vienuotis tarpelius. Mes čia darysim po 30 plus minus. Galim daryti po 3-1, galim daryti po 3-2. Mum tas niek nekeit, nes, kaip sakau, ant to skardo čia bus metra pločio skardo, ant tokie biški banguota tarp, nežinau, ką vadins. Ir čia bum, labai lengva susidės. Ta pirma linija. Irgi kartais, ką kreivis nams ir aš išnaudoju kreivumą namą lietvamžių numatyti. Nes, tarkim, būna tas namo, kams pasėdis. Arba tas namo, kams pasėdis. Ir tas vietoj, kur pasėdis, aš ir palieku nulį, arba nulį pasiėmė kur aukščiausia iš tikrųjų vietą, tep jo, kur aukščiausia. Ir jeigu bus lietvamžių galimybė nuvesti į tą vietą, kur nams pasėdis, tai ir suki su nuoliudžiu iš karto, nes tu nematysi, kad stogs biški pakrypės, bet jeigu tu stogą padarysi lygiai ir tau lietvamzį per tokį, tarkim, 20 metrų sumą reikia nuleisti kokius 3 cm, nes kuo siauresnis lietvamzis, tuo daugiau reikia leisti, kuo platesnis lietvamzis gali biški mažiau leisti, nes jis turi kur vandenį akumuliuoti. Bet jeigu tu padarysi pareipų pakrypį, atrodys, kad ir idealią gražią lygę. Na čia toks visoks smulgis detalis, labai ilgai reikėtų pasakyti apie kiekvieną, bet mes taip darom. Nes jeigu dabar ir nams įsivaizduokit 10 cm nusėdysi, čia matys ir tokia juosta padaryta. Jeigu 10 cm nusėdysi ir aš išlyginčiau palėgulčiuką, tai atrodytų, kad stoks kreivą padarys. Ne nams kreivą pasakys, bet stoks kreivą padarys. Va. Tai dara, kad būtų plokštuma lygi, bet ne gulčiukė. Čia ir pirms dalyks, plokštuma. Tu mata plokštuma. Nu ir viskas. Enu kabinos priekabą, vežu šiferį, kad galėtų hebrą supakaut šiandieną. Ir esam gal dar kodos pafilmausim, o tai čia prapliurusim. Kitsyk reikėtų atskirą gal video padaryti apie tokius, ką aš įsiskaičiau nuo A iki Z. Bet pasikartuosiu. Jeigu darot remontus patys, tenkitės nuo pat pradžių išsirinkti veiną žmogų, palei kurį darot. Nes kitsyk galit pasimesti ir kiti žmonės daro ir tai kiti žmonės ne dėl to, kad jie blogai daro, jie kitaip daro. Jeigu biški darot, kaip tas daro, biški darot, kaip tas daro, galit paskui pasimesti, į galų neapsuvesti. Va tep. Geriau, nedarykite ap, kaip aš darau. Nesąmonį. Benišūtis nusišnek. O jūs vaikai taip darykit, kaip Benišūtis daro. O jūs vaikai taip darykit, kaip Benišūtis daro. Ne, o kas čia daro, Danijo? Keiks neigas žalti. Vieną bišų nelpavėdžiuoti. Nežinau, kaip čia rytoj. Be pabaigsime stau stogai, stalažu susirinkti, reik važiuoti viską. Gal net nevažiausiam. Kokie biškį tragediją matau. Stikinis nelaimis. Kaip reiks iš keimų išvažiuoti. Tai va, gerbėmieji, tai prabėga savaitė. Dar šiandien žadėjau nuvažiuoti pafilmuoti tą paskutinį epizodėlį, kaip o kaip saulė gražiai švietų. Epizodėlį, kaip surinksim stalažus ir dar tą stogelį, bet sprandelį susuko, nežinau, nusigulėjau, kas čia reiks pas kiropraktiką važiuoti pirmąjį. Sniegs tirpsta, plius ten temperatūra, žiemos nebebus. Davė biškį pasidžiaugt mums.
bet yra kaip yra. Tokia ta savaitėlė ir pirmąjį turbūt, jeigu geras svaras, jeigu nelyja, startuojam naujo objektą, didelį objektą, 720 kažkur kvadratų stogo. Tai gal dar važiuosiu šiandien apsitarp su užsakovu, ką daryt, kur daryt, nuo ko pradėt, nuo ko jisai nori pradėt, ar gavo atsakymą iš architekto, o visa kita parodysiu jums. Tai tam kartu tiek iš stogų darbų ir susimatysim. Čiau, chebra.